Lietuvos zoologijos sodo gyvūnai šventė moliūgadienį. Praūžus helovinui, naudojimui netinkamus moliūgus kauniečiai padovanojo sodo augintiniams. Gyvūnų mylėtojai šiemet buvo ypač dosnus, atvežta per 300 įvairaus dydžio daržovių. Į gimtadienio šventį įprasta nešti dovaną jubiliatui. Į zoologijos sodą moliūgadienį lankytojai taip pat neatėjo tuščiomis. Čia kauniečiai plūdo su didesniais ar mažesniais savo pačių rankomis skaptuotais moliūgais. Girdėjom apie akciją, kad gyvūnėliam vis geriau, nes jau sriubai kaip ir nelabai tinkamas, o gyvūnėliam tai bus maistas. Kokiam gyvūnui atiduot norėtumėt? Norėčiau naujai žirafai. Draugė pasikviečiau ir skaptavom kartu. Ar sunku buvo, ar įdomu, ar pirma? Įdomu, kaip reikėjo išimti visą masę iš vidaus. Smagu buvo. Šiomis daržovėmis sugundysi ne visus gyvūnus, tad prižiūrėtojams teko pasitelkti fantaziją, kaip juos įdomiau pateikti ir kokius skanėstų pridėti į vidų. Zoologai juos išpjaustė, į vidų pridėjo įvairių skanėstų, vieniems tai mėsa, kitiems žuvis, o tretiems gilės. Gauna ir įprastai, bet per šventes jam neįprasta, nes tas moliūgas yra pateiktas kitaip, jis yra nesupjaustytas, ne kitaip apdorotas, jis yra padėtas voliere ir jie turi išsikrapštyti savo maistą, nu tokia kaip pramoga ir užimtumas tuo pačiu. Prie Lietuvos zoologijos sodo moliūgadienio šilsmo prisijungė moterų krepšinio komanda Vilniaus kibirkštis. Merginos aplankė augintinius bei padovanojo vieną didžiausių moliūgų, kurį vos galėjo pakelti. Atsivežėm dovanų moliūgą palikti ir tokį didelį vos pakėlėme krepšininkės. Sakė, direktoriau, nešk pats, nes mums per sunku. Taip pat įvairių formų ir dydžių moliūgų zoologijos soda sulaukė iš Druskininkų vandens parko, o rekordinio dydžio daržovę, sveriančią per 70 kg, padovanojo Kauno botanikos sodas. Iš viso gyvūnams padovanota per 300 moliūgų.